Pradedam. Einame pas mūsų centro direktorę. Labą dieną. Labą dieną. Kaip paveikėte dabar? Grožiuosi tokiu nuostabu rekliu. Dėkui jaunimu susirinkę labai. O ką jaunimu atsirinkėte, kad galite pakomentuoti? Tai buvo mano, matote, ką veikia. O tai ką veikia, prašom, mano nuomonė. Mano nuomonė. Čia nėra tokios nuomonės čia akivaizdu, kad tai šimtas atveju. Prašom. Kupinimas. Gal galite filmuoti, kaip gražiai tai šimtas. Kokiu atveju? Po to, kai išeina iš tokių grožio salonų, galima nusifotografuoti. Nu, man jau bus ta kitamos prie tavo atvaro jaunimo centro internetinio puslapyje, reitavoje c.lt. Ir ten visi nusifotografavę galėsite žinoti. Po to turime dažasinti vyrą, taip pat galite filmuoti, tai yra labai įdomus užtemimas, nes kainuoja visiškai nebrangiai. Ir galime tik išbandyti savo taiklumą. Dar buvo pramogų, kad dalinome balionus vaikams, bet jau balionai baigėsi. Ten galite pamatyti poilsiaujančius balionų lankstytojus, kurie jau baigėsi.